kaip ir eilinę transcendentinę dieną, Krišna žaidė savo kambarėlyje su fleita. Motina Jašoda prižiūrėjo dėlytes, tai Krišna. Ir atkarčiai su dešinė ranka dar plakė sviestą. Plakė sviestą su dešinė ranka. Kitą kartą aš iš tą jogą ir tau kailį nukirčiau. Ir kaip visada vyko meilės perpildytas dialogas. Pasireikšdavo pykčio meilės išraiška. Ir štai taip jiem vienas su kitu bebendraujant meilės santykiuose kažkas pabeldė į duris. Tuk, tuk, tuk. Kokiai svėjusi? Aš skersi. Aš atėjau pas Krišną. Aš jį prižiūrėsiu, globosiu. Atrodo, pasakai. Aš be žado, matot, Jašoda apžavėta žavesio. Priėmė svečią kaip savo, kaip artimą ir be jokių abejonių leido globoti Krišną. O pati išėjo į sodelį pailsėti. Viešnė netikėtai pasiūlė Krišnai pažįsti pienelio. Krišna džiaugsmingai sutiko ir labai godžiai pradėjo gerti pieną. Pasirodo, tai buvo jokia ne artima viešnia, o tai buvo pati putana, kuri apgaulingai norėjo nužudyti Krišną, bet gavosi atvirkščiai. Kas atspės, kokia buvo istorija?